Daugiau nei mėnesį nerungtyniauja Jankaitis. Na ir dar tikrai negreitai jį pamatysime aikštėje. Robertas Keliacius iš trijų taškų zonos. Reminas. Keliacius. Na, tas vidurio puolėjas galintis pataikyti. Startų Ulikol ekipos. Trys mačai kol kas Jonavos sudėtyje ir po beveik 4 taškus renka Grantas. Kuršių komandoje neliko ir Valdemaro Kasmausko Lušės ekipoje. Paulius Barkus dabar yra laikinasis Kuršių vyriausiasis treneris ir Mindaugas Krištokaitis. Ir galėtumėm kalbėti apie maksimaliai sugrįžusią intrigą šį vakarą. Keliacius, būtent jo geras žaidimas labai svarbus faktorius trečiajame kelinyje. O Robertas ir iš... Sezono rungtynės. Statistiškai jam. Mindaugas Reminas. Keliacius gali pataikyti iš toli. Pačioje. Ir šiandien ta pergalė labai reikalinga Palangos Kuršiams, be abejo ir Jonavos ekipai. Keliacius. Oi, koks jo metimas. Po savojų krepšių ir padeda komandos draugui Babušis. Dar vienas jo netaiklus tolimas metimas. Ir Keliacius skuba į greitą polimą, jo dėjimas iš viršaus. Skiria komandas ir po truputį vis rečiau gali klysti tiek polime, tiek gynyboje svečiai. Čia Viskontas vėl atiduoda per. Tiksla visų Šilalės Lušės metimų, Kuršiai taip pat nespindi pataikydami iš žaidimo, 44% tikslumas, Quincy Taylor'as ten išstrygęs, tačiau tęsiasi Kuršio atakai. Dotas taigi 2 taškai, kuriais pradeda trečiai kėlinių Lušės komanda, Viskontas bando pelnyti pirmuosius taškus antroje pusėje ir savo ekipai, Keliacius ir tą padaro Robertas Keliacius. Kamolį Daunys ir vėl Remino rankose kamolys. Naudojasi Keliacius užtvarą, metimas šis iki iš 2 taškų zonos ir apmaudžiai nepataiko Mindaugas. Stabdo žaidimą Quincy Taylor'as, kol kas antroje rungtynių dalyje jis be taškų, Rimantas Daunys. Jo prasiveržimas Keliacius ir... Visi 6 tikslus jo metimai ir labai svarbius taškus jis pelnė savo komandos praėjusio atakoje. Čia Reminas nepagaili perdavimo. Trečiajame kelinė, kada keletą epizodų šeilės. Rinko taškus ir taip palaikė kvepavimo Šilalės komandos polime. Keliacius čia 2 prieš 2 su Mindaugu. Dalykas
dabar jau asmeniškai ginasi Marijampoliečiai, tačiau grįžtant prie tos aikštės gynybos, galima rizikuoti, nes daugeliu Palangos Kuršių žaidėjų prie trijų taškų. Ir 19 taškų polime ir šiandien gerai atrodo Quincy Tayloras, renka savo taškus, po beveik 17 renka apskritai, šiandien dar geresnis tas pasirodymas. Juodai geltonus marškinėlius, mena ir tūs. Sezonus regionų krepšinio lygoje dar Liudas Valantinas. O čia... Šiandien nustuškus Palangos gynėjas. Na, pirmose tarpusavio rungtynėse net 15 buvo pelnės. Čia Keliacius. Grėčiams bent jau kol kas tuo pasinaudoti nepavykdavo. Venskus, Kozijai, ir čia jau puikiai pagalba eina.